Praeitais metais kompanija Acer atnaujino savo nešiojamų kompiuterių pasiūlą, kurie nutaikyti žaidimų sferai ir taip pat pristatė keletą naujų modelių. Vienas iš jų buvo atnaujintas Nitro 7 modelis, kuris pasak gamintojų siūlo kur kas prabangesnę žaidimų patirtį lyginant su pirmtaku. Naujasis modelis pasižymi kiek labiau įmantresniu dizainu, juntamai mažesniais ekrano kraštinių kampais bei kur kas tvirtesniu metaliniu korpusu. Ar naujasis Nitro su galingu 9 kartos procesoriumi ir atnaujinta GeForce 16 serijos korta stipriai trūksta finišo tiesiojoje nuo savo pirmtako, tuoj ir išsiaiškinsime. Nors iš vizualinės pusės atnaujintas dizainas nėra kažkas stulbinančio, bet ir kartu nėra kažkas iššaukiančio. Naujoji konstrukcija atrodo kompaktiškai ir tvirtai, o juodos spalvos dominavimas puikiai pabrėžia naujosios išvaizdos subtilumą. Čia nesurasti išskirtinai blizgančio apšviečiamų logotipų ar privalomų RGB grožybių. Vietoj to yra paliktas paprastas, bet veiksmingas raudonos spalvos klaviatūros apšvietimas. Sustiprintas aliuminio sluoksnis ir dvigubi vyriai suteikia bendrą tvirtumo vaizdą, o dėka vyrių, ekranas gali būti palenkiamas ties 170 laipsnių. Patrauklus standartinių 15 colių IPS ekranas geba atkurti vaizdą maksimaliai 1800 pikselių rezoliucijoje, o vaizdo atnaujinimo dažnis siekia jau taip pat standarto riba tapusius 144 Hz. Atnaujintas modelio ekranas taip pat turi patogaus matymo funkciją, kuri turi matinį antirefleksinį režimą, kas padeda dar labiau pasinerti į ekrane vaizduojamus pojūčius be erzinančių blizgesio elementų. Tuo pačiu gamintojo paliktas ekrano ryškumas yra bene idealus naudoti visais žaidimų ir filmų scenarijais, esant natūraliame kambario apšvietime. Greitasis septintukas taip pat turi pakankamai plonas ekrano kampų linijas kairėje ir dešinėje, bet jau ženkliai storesnės viršuje, kur per vidurį yra įtaisyta kamera ir ypač apačioje. Toks ekrano kraštinis sprendimas leidžia atvaizduoti platesnius ekrane atkuriamus vaizdus ir įpratus beveik nemaišo vizualiai. Metalinis korpuso išbaigimas tęsiasi iki pat delnų srities, kas suteikia malonius pojūčius naudojantis. Kompaktiški žemi klavišai yra standartiški išdėstyti ir į paspaudimus reaguoja tiksliai ir greitai. Jie taip pat nėra itin triukšmingi, kas yra tik pliusas vartotojo akise. Tiesa, pelės jutiklio dalies išplanavimas yra stipriai nutolęs į kairę pusę, kas iš pradžių suteiks juntamus nepatogumus, kol įprasite prie nestandartinės valdymo ir rašymo padėties. Klavišai turi minėtą raudoną foninį apšvietimą su 4 ryškumo lygiais. Pagrindiniai žaidėjai naudojami WASD ir krypčių mygtukai turi storesnius, paraudonintus rėmelius, kas iš karto juos išskiria iš kitų. Kalbant apie periferijų pajungimą 7-ajame Nitro gausite padorų jungčių skaičių. Gaunate 3 A-tipo USB, 2 USB 3.1 ir 1 USB 2.0 prievadus ir 1 C-tipo USB prievadą USB 3.1 Gen 1. Iš skirtingų pusių puikuojasi HDMI 2.0, gigabito interneto prievadai bei mikrofono ir ausinių jungtis kartu su įkrovimo lizdu. Toje pačioje dešinėje pusėje yra įtaisyti 2 šviesos diodai, kurie yra skirti energijos tiekimui ir įkrovimo būsenai. Nešiojamo kompiuterio gale nėra jokių prievadų, tik aušinimo angos. Labai keistas sprendimas, tačiau čia nepamatysite ir standartinės SD kortelės lizdo. Net micro SD šiame modelyje nėra laukiamas svečias. Apvertus kompiuterį, apatinėje dalyje yra dar daugiau aušinimui skirtų angų ir krūva storų guminių kojelių, kurios minimaliai iškelia modelį nuo lygaus paviršiaus geresnei oro cirkuliacijai užtikrinti. Naujasis Nitro taip pat nebesiūlo lengvos priegos prie atminties ir išplėtimo lizdų, todėl privalėsite pilnai nuimti visą pagrindo bloką, kad pasiekti minėtus lizdus. Pravartu paminėti ir nešiojamo kompiuterio matmenis. Ploniausiame taške jo storis yra apie 19 mm, storiausiame iki 23 mm. Tačiau svorio kategorijoje modelis kiek priaugo kilogramų ir galutinis svoris yra ties 2,5 kg. Nepaisant kiek netradicinio dizaino ir svorio, septintasis greituolis gana kompaktiškas kaip 15 colių nešiojamam kompiuteriui ir be vargo telpa į tokių pačių dimensijų rankines. Priedo patys gamintojai suteikia tarptautinę 1 metų garantiją, o dėžutėje be pačio kompiuterio yra 180 W pakrovimo blokas ir vartotojo vadovas. Jūsų patogumui, kad nelinksniuoti atskirai kiekvieną techninių charakteristikų pusę, visus detalius techninius ypatumus matote savo vaizduokliuose. Po kapotu slepiasi tikrai neprasti ir galingi komponentai, kurie suteiks ne tik turtingą žaidimų patirtį, bet ir patiks asmenims, kurie galės pilnai išnaudoti 6 branduolių galingą procesorių ir kitose darbinėse užduotise. Komplektai kartu su 512 ar 1 TB SSD disko talpomis taip pat yra pakankamai talpus ir žaibiškai greiti, norint greitai pasiekti turimus duomenis ar užkrauti žaidimus.
Be nesilpniausia septintuko vieta yra tik 8 GB atmintis, nors yra komplektų ir su 16 GB ekvivalentų, tačiau 8 GB variantas yra absoliutus minimumas šiuolaikinėse aplikacijose ir susidūrus atminties stygiumi neišvengiamai teks investuoti į papildomą atminties praplėtimą. Apžvelgiamas modelis turi 2 DIMM lizdus minėtam atminties praplėtimui, bei taip pat atskirą nišą papildomam SSD, kietojo disko ar jų hibridui įsidėti, kad atsirastų daugiau saugojimo vietos. Kitos techninės komunikacijos specifikacijos yra standartinės, apart gana nuviliančios HD kameros, kurios užteks nebent būnant patalpoje ir tik esant geram apšvietimui. Galiausiai apžvalgos žvaigždė maitina 4 celių 50W bateriją, kurios pasak gamintojo turėtų maksimaliai užtekti iki 7 valandų nepertraukimo naudojimo. Periname prie programinės įrangos. CoolBoost technologijos, kuri, kaip teigiama, automatiškai padidina ventiliatorių greitį 10%, lyginant su automatiniu režimu, kas suteikia papildomo efektyvumo aušinant. Minėtą gėrį galima junginėti naudojant NitroSense aplinką arba būtent funkcijos perjungimo yra paliktas atskiras mygtukas ties skaičių klaviatūra. Programinė įranga yra intuityvi ir paprasta susigaudyti, kuri rodo gyvybiškai svarbius komponentų rodiklius, kaip pagrindinių komponentų temperatūras ir aušintuvų apsukų greičius. Pastaruosius rodiklius galite patys laisvai koreguoti ir nusistatyti savo tinkamą garsumo našumo profilį. Iš papildomai kartu atkeliaujančių programų verta išskirti Care Center, kuri automatiškai atnaujina pasenusią programinę įrangą ir bandomasias CyberLink Photo Power Director versijas, kurios, kaip ir atspėjote, yra skirtos dirbti su vizualinėmis medžiagomis. Kasdieniam naudojimui miklusis septynetas yra tikrai galingas, tiek būnant darbalaukio aplinkoje ar naršant interneto platybėse bei žiūrint filmus. Labai patogi funkcija, kai senka baterijos pajėgumas, ekrano naujinimo dažnis nuo 144 Hz automatiškai krenta iki 60 Hz, kas ženkliai prailgina baterijos tarnavimo laiką. Baterijos laikymui įtakos turi ir numatytas ekrano ryškumas, bet nusistačius maždaug ties 40% lygmeniu atrandamas idealus našumo ir efektyvumo balansas, kuris yra patogus tiek darbui, tiek ir žaidimams. Galbūt labiausiai nuvilianti atnaujinto modelio ypatybė yra gana agresyviai triukšmingi ventiliatoriai. Esant darbalaukėje ar vykdant nesunkias užduotis, aušintuvai susitvarko puikiai ir neleidžia stipriai kaisti vidaus komponentams, bei išlaiko gana tylią aplinką. Tačiau viskas pasikeičia, kai paleidžiami reiklesni šiuolaikiniai žaidimai. Tam, kad išlaikyti saugias ir racionalias temperatūras, programinė įranga nustato maksimalias aušintuvų vertes, kurios žaidžiant ilgesnį laiką be ausinių gali išties erzinti. Kalbant apie žaidimų našumą, įsidiegus populiariausius žaidimus ir nustačius aukščiausią grafikos apdorojimą 1080 pikselių rezoliucijoje, žvėriukas be vargo sudorodavo net ir sunkias svorių žaidimus. Vidutiniškai Nitro sugebėdavo išspausti apie 60 FPS našumą, kas yra tikrai neprastas rezultatas nešiojamam kompiuteriui. Be abejonės, kiek sumažinus maksimalias grafikas iki aukštesnių ar vidutinių, galima nesunkiai pasiekti ir komfortabiliai jaustis ties daugiau nei 100 FPS ribomis. Visa tai leidžia pasiekti galingą 1660 Ti vaizdo kortą su 6 GB atminties rodikliu ir kartu su i7-9750H duetu. Malonius pojūčius kiek gadina tik minėtas ventiliatorius sukeliamas triukšmas, dėl ko rekomenduojame naudoti kompiuterį su ausinėmis. Be žaidimo naujasis modelis yra ir visai neprastas multimedijos pasirinkimas. Stereofoniniai garsiakalbiai yra ypač garsus ir aiškus, o garsumo rodiklius ir efektus galima reguliuoti su specialia Wave programa. Žiūrint filmus, dialogai yra preciziškai atkuriami ir aukštieji dažniai taip pat yra nemenki, nebent bosinė linija galėtų būti kiek labiau geresnė. Nors kaip kad gamintojas teigia, jog baterijos tarnavimo laikas yra iki 7 valandų, tačiau net ir nežaidžiant, o tiesiog naudojantis kasdienėmis veiklomis, baterija sugebė išlaikyti iki 4 valandų bei krovimo. Net ir esant neženkliam ekrano ir minimaliam klaviatūros apšvietimui, žaidimuose šis rodiklis drastiškai krenta iki kiek daugiau nei 1 valandos bendro veikimo. Tai yra ganėtinai prastas rezultatas lyginant su kitais rinkoje esančiais modeliais, bet kartu ir suprantamas, nes galingos vaizdo kortos ir procesoriaus tandemas reikalauja papildomos baterijos galios. Bet Acer galėjo kiek labiau pasistengti išgauti geresnius baterijos tarnavimo laikus bei įkrovimo. Kalbant apie tą pačią bateriją, įkrovimo lizdas yra iš dešinės pusės ir kiek nepatogiai išdėstytas ties pačiu korpuso viduriu. Tai nesukels jokių problemų, kai turite pakankamai vietos ant savo stalo, tačiau esant ribotai erdvėje šalia einantis laidas gali ne tik erzinti, bet ir pradėti rimtai trukdyti. Aišku, tai negalioja kairiarankiams vartotojams. Paskutinį minusą, kurį norėtume pateikti, yra pats tamsaus korpuso imlumas pirštų antspaudams. Pati aliuminio konstrukcija susitvarko tik iš dalies su šia problema ir net po palyginti neilgo naudojimo matysis pirštų žymės ties dėl
delnų vietomis ant korpuso. Prie to paties labiau individualus trūkumas valdomoji lietimo dalis yra per arti kairės rankos, kur yra ties WASD pozicija. Tad reikia laiko įprasti prie kiek nepatogaus išdėstymo ir kairės rankos padėties. Septintasis Nitro yra išties labai nusisekęs atnaujintas gaminys šalia kitų Acer nešiojamų kompiuterių skirtų žaidimams. Visos taip žaidėjų trokštamos esamos gaminėjo funkcijos ir siūlomi galingi komponentai išbalansuoja keletą nežymių produkto minusų. Orientuojantis tik į žaidimus, GTX 1660 Ti yra pakankamai galingas ir puikus pasirinkimas šiuolaikiniams e-sporto žaidimams atvaizduoti. Esant racionaliems grafiniams nustatymams, net ir reikliausi žaidimai gali lengvai įveikti 60 kadrų per sekundę barjerą. Suporuojant su tikrai galingu 6 branduolių 9750H procesoriumi ir greita NVMe saugojimo talpa, Nitro tampa dar labiau patrauklesnių variantų, o kur dar IPS ekranas ir aukštas atnaujinimo dažnis. Vienintelė be minėtų minusų spraga yra komplektacijos pasirinkimai su 8 GB atmintimi, kuris yra absoliutus minimumas šiais laikais. Lietuvoje šis gražuolis su 16 GB atmintimi kainuoja per 1350 eurų pinigų, kas yra išties nemaži pinigai. Tačiau už gaunamas specifikacijas ir tiek vidinį ir išorinį našumą, prašoma suma nėra ženkliai didesnė, lyginant su panašiais modeliais. Ar visgi vertas atnaujintas septintasis Nitro už jį prašomų pinigų? Spręsti tik jums.